arčiausia starto finišo, tai yra dalis trasos, tai va šita atkarpa, kurioje yra pasiekiamas greitis 190 iki 200 km/h. Po to įveikus gesinimo zoną vyksta labai didelis ir agresyvus stabdymas, kai sukamas kairys posūkis. Tai yra daroma antrų bėgių ir gan greitis tai yra lėtas apie 60 km/h maksimalus kažkaip turi būti. Ir po jo seka dešinys ilgas posūkis. Jis yra tuo pačiu ilgas ir greitas, kadangi tame posūkyje automobilis nepalaiko pastovų greitį, o greitėjantis yra posūkis, pastoviai greitėjantis. Ir iki viaduko stabdymo ten pasiekime irgi apie 180 km/h greitis. Ir tada toks jau privažiuojamas gan iš tos šitos trasos spartiškiausias posūkis, tai dešinys posūkis nusileidimas viaduku. Jisai yra įveikiamas kažkur tai 130-120 km/h greičiu, kadangi ten yra labai tas posūkis toksai sudėtingas, tai labai sunku žiūrėti spidometrą. Ryšį mes palaikėme racijos būdu, ta prasme, bendravimas yra per raciją, nes tai yra ryšys, kuris čia labai gerai veikia, nes trasa nėra gan ilga ir puikiai susikalbame mes. O jeigu taip gaunasi, kad tikrai jau ryšys nutrūksta, tai tada rodome ženklais specialiais. Yra trasoje tam skirta vieta specialiai, kurioje yra rodomi ženklai. Ar mobiliuosius telefonus lenktynininkai vežasi su savimi trasą? Taip, vežasi. Jeigu toks jau atvejis gausis, kad neveiks racija ir kažkas atsitiks trasoje, kad sustos, tai mums kiekviena informacija yra labai svarbi, tai bendraujame ir telefonais. Anekdotų nepasakojat jūs arba lenktynininkas? Anekdotų tikrai negalima pasakoti, nes tai vis tiek yra lenktynės. Ir gan rimtos lenktynės. Tu gali greitai važiuoti, bet tu turi tikrai jausti 100% automobilį. Prasme, sukibimas su keliu, informacija iš vairo, nes tai yra labai svarbus dalykai iš tikrųjų. Ir dauguma tų avarijų, kurios vyksta, kai pasižiūri ir truputėlį panalizuoja, tai grinai žmonių atsipalaidavimas yra. Jie pasitikė pačiu automobiliu, o ne savimi. Galvoja, kad tai yra, jeigu geras automobilis ir ten yra daug sistemų, tarkim, tam automobilį, tai tu gali lėkti ten 200 trasoje, autostradų ir jisai bus saugus. Iš tikrųjų ne. Tie visos saugumo priemonės yra skirtos, manau, kad iki tam tikro saugaus greičio, kuris yra rekomenduojamas. Užpernai buvo pirmas, pernai trečias, o šiemet, kol kas ketvirtas. Čia gerai ar blogai? Čia yra gerai iš tikrųjų, nes mes važiuojame su ženkliai silpnesniu automobiliuku. Mes dalinamės 3-4 vietą. Iki lenktynių galo dar liko maždaug apie valandą ir 20 minučių, taip kad labai dar gali pasikeisti kitą pusę. Tai galima sakyti, esat pripratęs nugalėti, tai jau dabar reikia tos trečios vietos? Reikia, kažkaip mes negalim būti ketvirti. Labai norėtųsi būti tretiem. Mums šita trečia vieta būtų kaip pirma vieta iš tikrųjų, nes mūsų automobiliukas toks mažiukas, lyginant su tais Ferraris, kurie priekį važiuoja, bet labai smagu, kada su silpnesniu automobiliu gali nugalėti. Tai čia yra toksai, labai fainas stimulas ir mes tiesiog dabar visą komandą mūsų džiaugiamės, kovojam, visi emocijose didelėse labai fainai. O jūsų žmona minėjo, kad šiemet jūsų akise nėra liepsnelės. Bandau žiūrėti, čia teisybė ar ne? Jau yra ta liepsnelė, atsirado ta liepsnelė šiandien ryte atsikėlus, viskas yra gerai. Žmonai taip atrodė vakar, gal iš pat ryto, gal aš tiesiog miego norėjau, o viskas šiandien yra labai gerai. Ne, aišku, kai matot trečią vietą, tai jau iškart ir liepsnelė. Užsikuria savaime ten ir... Peršokot net ką buvot pažadėjęs. Svajonės įsipildė. Kažkaip nelabai tikisi iš tikrųjų vėl man eilinį kartą, bet realybė yra realybė. Nieko čia nepadarysi. Labai džiaugiuosi už Adampolio komandą, už Bauerio komandą, kad tokį turim puikų automobilį ir puikius mechanikus ir puikią komandą ir lenktynininkus ir Tomą Šipkauską ir Latviją Kostę, kuris visi prisidėjo prie pergalės. Čia ne vieno žmogaus darbas, taip kad ne aš esu čia pagrindinis, mes visa komanda. Bet taip pat save nustebinot? Man tiesiog smagu, aš džiaugiuosi ir tiek. Iš tikrųjų džiaugiuosi, labai fainai. Tai jau dabar tos kibirkštėlės tikrai yra, kur žmona sakė. Dabar yra labai daug, jos labai fainai, iš tikrųjų. Džiaugiuosi iš vidaus labai stipriai, džiaugiuosi už save, už komandą, už šitą gražų renginį iš tikrųjų, nes mes žmonėm atnešam renginį, jau mums ploja, žiūri mus, džiaugiasi, labai fainai, aš džiaugiuosi. Tai kas nutiko? Subirėjo variklis. Jau viskas nepataisoma situacija. Čia per daug rimta yra iš tikrųjų ir labai gaila, nes nei davikliai nieko nerodė blogo, ir teplos slėgis, ir temperatūra buvo gera. Ir parodė lentelę, kad važiuoti pit stopus pasikeisti su kitu ir net numečiau tempą, nes kad atšaltų stabdžiai viskas ir staiga garsas ir viskas. Tai jau ta prasme viskas, jau lenktynės baigėsi? Lenktynės baigėsi. Mums lenktynės baigėsi šiandien. Tai liūdna? Labai liūdna. Gerai.
Nebegraudinsiu tavęs. Vis tiek pamatysim tave kitais metais. Aš manau, kad taip.